Sveiki. Šiandienas sekmadienio rytas. 8 val. 40 minučių. Išleidau patinukus. Oras apsiniaukęs, nekoks. Šiandieną turim sekmadienį. Kaip per lietų. Niekaip nesiliauja. Tos lietingos dienos. Visur labai šlapia. Daržai nuimti. Aš jau šitą balandinį išvaliau. Dabar eisiu veislyną valyti. Paruošiu pašarą. Tuomet palesinsiu. Išėjus išleisti patelės. Vėjuota diena. Rytas vėjuotas tiksliau. Žada vėjuota visą dieną.